Sveiki, mano vardas Saulius Jovaišas. Šiandien antra dalis interviu su Arūnu Penkaičiu, kur mes kalbamės apie agile taikomą vadovavime, vadyboje. Manau, kad tai yra, turėtų bent jau būti aktualu visiems tiem, kurie ieškome naujų sprendimų, kaip esamom sąlygom rasti galimybę kurti vertę, nepaisant tų sąlygų ir jų specifiškumo. Tai Arūnas Penkaitis, antra dalis interviu. Jeigu mes šitoje vietoje sustotumėm dabar kalbėti apie agile, tai būtumėm su tavim pakalbėję tiesiog apie lyderystę. Būtumėm pakalbėję apie su tavim apie vertybėmis grįstą lyderystę. Tai vadiname dar ten įkištumėm dar vieną kitą terminą, ten kokią nors iškit tarnaujantį, ar dar ten kažką, žinai, dar tada biškį prikištumėm dar šitą kliento centristinį požiūrį ir žodžiu gautumėm visą tą komplektą, kuris gyvas yra pasaulyje, nežinau, kiek turbūt nuo Druckerio, reiškia, laikų, kokių praeito šimtmečio 50, nežinau, kažkelintų metų. Bet kaip jeigu mes tai norėtumėm suprasti vis dėlto šitą reiškinį ir pabandytumėm pamodeliuoti, kaip jį galima pritaikyti realiam gyvenime, nepaisant to, kad tu nei IT, nei kažkas, galėtum pasakyti pavyzdį, kaip realiam gyvenime su realiu ar produktu, ar problema tvarkomasi, kai tu esi agile mąstymo veikėjas, nes veiki to mąstymo vedamas jo. Pasakyk pavyzdžių, ar pavyzdį kokį nors, kad mes galėtum suprast geriau. Jo, dabar galvoju taip, kaip čia, nu, kadangi truputėlį apie IT šnekėjo, mane galima pridėti prie IT, bet čia bet kokį produktą. Gali bet kokį, žinok, kas tau patogiau šito vietoj. Jo, bet kas šauna dabar į galvą, na tarkim, jeigu pabandytume prisiminti, aš aišku galiu paklausinėti paties, bet jeigu pabandytume prisiminti, kuris bankas nusprendė eiti į mobilias technologijas ir pasiimti inovatorių, pačius nusigriebti grietinėlę, visą inovatorių rinką pasiimti. Kuris pirmas bankas išėjo, ne? Jeigu klaustume, kuris pirmas bankas išėjo su technologijomis į šitą, tai išėjo pirmas Svedbankis. Ne? Išėjo pirmas Svedbankis. Bankas, kaip visi žinom, yra labai konstruktyvus dalykas ir pas juos viskas yra labai legacy, labai dideli daiktai, yra daroma daug metų ir dideli projektai ir ten negalima startuoti visko iki galo nesusitarius už to, ką aš vardinau. Ne? Ir jie padarė tam tikrą pokytį, kad jie pabandė nueiti į šitą tuo vadinamo agile būdu. Ne? Jie išėjo su mobiliu sprendimu klientams, kuriame buvo viena funkcija. Viena funkcija. Tam, kad jie patikrintų atitikimą rinkai, rinkos brandą, ar tai gali būti reikalinga klientams, ar jie galėtų toliau plėsti vytis. Ne? Okay. Jeigu paklausčiau, kokia funkcija buvo pas tą banką, kai jisai išėjo. Ne? Nu, aš tai prisimenu. Pagalvos, labai paprasta funkcija. Ko žmogus labiausiai nori iš banko, dažniausiai ko nori žmogus iš banko, paprastas tūlas pilietis. Jisai nori sužinoti, ten buvo tokia funkcija. Kiek pinigų? Ką? Kiek pinigų yra sąskaitoje? Pingai. Pakratėjai telefoną ir rodo likutį sąskaitos. Pakratėjai rodo likutį. Tai buvo pirmoji Svedbankio funkcija. Teisingai išeita. Ir jie su jie pasiėmė visą inovatorių segmentą. Tada kiti pradėjo vytis, bet aplenkti yra ne taip labai lengva. Negaila, kad ten Svedbankis sustojo toliau su savo vystymais visokiais, prisivijo kiti, bet galėjo važiuoti toliau. Antras pavyzdys, koks nors dabar yra, kuris visai nesenas, čia darytas mano rankomis, ne, degalinių tinklų Viada. Mintis buvo kokia, padaryti, vat, kai užėjo COVID-as, kad žmonės galėtų susimokėti iš automobilio nieko neliesdami, išskyrus pistoletą. Funkcija COVID-friendly, kad tai galėtų susimokėti. Vienintelė pagrindinė funkcija, ne, kurią galėtų. Dabar Viada turi daugiausiai vartotojų rinkoje, aplenkė net ir didžiausius kitus tuos mažmeninius prekybos tinklus, kur gali nusipirkti dešrą, vadinkim taip. Ne, tapo didžiausiai vien dėl to, kad patikrino atitikimą ir poreikį rinkai. Dabar galima plėsti. Tai čia yra kaip pavyzdys, kai tu kuri produktą, tu pažingsniui nesuprognozuoji daug ir svarbiausia nusprendi, ko nedaryti ir po žingsnį kuri produktą ir tenkini klientą. Darai klientą laimingą, leidi jam uždirbti, užsiimti rinką. Ta prasme, ir tu tikrini, kaip čia. Arba tu laimi, aš čia pasakiau variantus, kuriais laimi, ane, ten vadinkim taip. Bet agile'as nemažiau svarbu yra, jeigu tu mindsetą turi fail fast, ir fail cheap, vadinkim taip, ne, kad tu gali greitai pavaliduoti, kad nereikia, daug neinvestavęs ir visas tas idėjas pastumi į šoną. Jo, bet o jeigu būtų nepaėjus tą idėją, aš žinau, čia tas fail fast, tai palauk, čia kino sąskaita, visų pirma, kino sąskaita fail fast, okei? Okay? Davai sustarkim, kino sąskaita, ar tik ne mano, kaip kliento sąskaita, tu failini fast, ar čia vis dėlto tavo sąskaita turi? Ir kas tada, kai tu failini, nu, tai failini ir kas tada?
Tai tada aš sakyčiau, jeigu vėl su adžaliniu mąstymu, jeigu kalbam vėlgi apie tą patį ten kokio nors banko poziciją, nes jis įsidegė vieną funkciją, jis patikrino, jis pamatė, kad rinka yra nepasiruošus, kad tokių funkcijų nereikia ir jis įdėjęs sąlyginai mažai pinigų, jis tą projektą uždarė, sakė, sugrįšim, kai bus pasiruošus ir savo pinigų srautus, kuriuos nori investuoti į rinkos pasiėmimą, nukreipė į kitą projektą. Tai reiškia, jis pradėjo reaguoti į rinką, į besikeičiančią rinką, okei, jinai netokia, mes jai duosim kitą variantą pabandyti. Tai va ta organizacija, kuris suprognozuotų didelį produktą, kurio po to nereikia, tas vėlgi labai įdomu yra daryti ten begalės tyrimų, nebejoju, kad jūs šešnekėjot, ne, kad iš esmės, apie, jeigu pasižiūri visus funkcionalumus gyvenime, nesvarbu, ar tu laikrodį turi, ar automobilį turi, ar kokią nors ten, nežinau, viryklę, tai žmonės pusės funkcionalumų, kurie yra daikte, niekada nenaudoja. O kitą dar ten vadinkim taip 30% naudoja retkarčiais ir tik 20% funkcionalumų arba kokių nors reikalų yra naudojama dažnai, ne, vadinkim taip, tai nedaryti to, ko nereikia ir neefektyvinti to, ko, kas iš esmės nekuria vertės, yra irgi didelė vertė, vadinkim taip, patikrinus mažais etapais pasitikrinti. Mhm. Nu, žiūrėk, tada, reiškia, bandykim prieiti iš tos kitos pusės dar. Aš kaip ir girdžiu, man viskas fainiai skamba, bet tuo pačiu metu yra toksai iliuzija, nu, gal ne iliuzija, tai klaidingas matymas. Aš man, pavyzdžiui, žmogui, kuris ten iš šalies žiūri tą visą fail fast ir tą visą minimal viable product, yra tas įrašė, kuris produktas, kuris, kaip čia, tas būtent, kuris atitinka tą kategoriją, reiškia, greitai ir pigiai susifakapinti, aš labai atsiprašau, reiškia, už šitą negražų pasakymą. Bet tame visame man toks atrodo keistas daiktas, tai yra, kai tu, pavyzdžiui, gauni telefoną, telefone atnaujinimą, reiškia, update'ą, ir update'as tau ten su portalina kažką. Tai, nu, žinai, būna tai, pavyzdžiui, reiškia, aš esu prisiekęs šitų, reiškia, obolių vartotojas ir pas mane viskas yra oboliai, bet jie irgi daro tą patį bairį, ta prasme jo. Jie, reiškia, įmeta kokios patobulinimo, ko pasiekoje ten kas nors pas ten neveikia. Arba veikia blogiau, lėčiau ir dar kažkaip kitaip. Ir aš jaučiau, kad tas anas daiktas, už kurį aš sumokėjau protiškus daug pinigų, plus moku ten dar už kažką, tai jisai mano sąskaita, tikrai gerinasi savo šitą pasiūlymą klientų. O tu sakai apie tai, kad jisai rūpinasi, kad aš tipo, kad čia man, viskas dėl manęs daro. Nu, aš turiu tam tikrą prieštaravimą vidinį šitą vietą. Ar čia tik mano problema, kaip tu galvoji? Ne, čia aš sakyčiau, čia ir tos kūrenčios komandos problema. Kaip ir kalbėjau iš tą pradžių apie orientaciją į klientą, apie veikiantį produktą. Ne? Jeigu mes kalbam veikiantį produktą, jeigu daug kas yra matę tos visokiausius, kad jeigu aš noriu automobilio, tai pradžioj man duos paspirtuką, po to man duos dviratį, po to duos dar kažką ir aš jau galėsiu judėti, man jau bus greičiau negu eiti pėsčiomis, ne, ten dėliotis. Tai yra labai svarbu, kad kai atiduodu vienas iš agility, sakykime, reikalų yra neatiduoti bet ko. Tai va šitoje vietoje čia yra tie variantai, kada atidavė bet ką, tai reiškia, jau jie nusižengė savo principam, savo įsitikinimam, tam tikrom savo vidiniam taisyklėm, savo vidiniam aš, ne, kad jie atidavė ir nesužiūrėjo. Yra nepaprastai svarbu agile, kuriant bet kokį produktą, kad jis yra kokybiškas, nors turi duoti mažą dalį, bet jis turi būti labai kokybiška klientui duodant. Tai čia yra ne paties problema, čia yra problema tų, kurie kuria, ne, jie sako, kad mes darom agile, ne, mes darom agile, tai reiškia, mes galim pasileisti plaukus, mes neturim jokių deadline'ų, ne, mums biudžetai yra neriboti, tai mes tada darom agile, jokių būdų, tai yra absoliutus mitas. Ne, agile'as turi ir dokumentacijos reikalavimus, ir kokybės reikalavimus, ir aš sakyčiau, jeigu standartinis projekto trikampis arba produkto kūrimo trikampis yra, kai tu turi time, laikas, ten koks nors funkcionalumas, ne, ir biudžetas, prasme, per kiek laiko ką padarysi ir už kiek pinigų padarysi, tai vienintelis dalykas, kuris atsipalaiduoja šitam trikampyje, yra funkcionalumai arba tie features, ar kaip čia pavadinti, ne, produkto dalis, tu turi tą apibrėžtą laiką, tu turi apibrėžtą biudžetą, bet bendradarbiaudamas su klientu, su tuo, ko reikia, ane, tu sukuri, ko realiai reikia. Dėl to dabar yra didelė kaip ir banga tokia bandymo atnešti to agile mąstymo į valstybinį sektorių, vadinkim taip, ane, kad nebūtų projektai tokie, kad už tam tikrus pinigų sumą ir tam tikrą, per tam tikrą laiką būtų maksimaliai geras produktas sukurtas, kaip jį bepavadinsi, arba maksimaliai gera paslauga. Taip, bet jau... Nu, gerai, bet žiūrėk, bet čia tame ir yra reikalas, čia dabar labai daug visko išlenda man į galvą, lenda krūvo visokių klausimų, bet aš dabar negaliu dėl to, kad kitaip mes šiandien kryto šnekėsim, bet žiūrėk, tikrai esi susidūręs tokiais verslininkais arba vadovais, kurie sako, žiūrėk, dabar sutvarkysiu va šitą ir tik tada, kai va šitą viską sutvarkysiu, va tada pradėsiu daryti va šitą.
O tada, kai va tą sutvarkysiu, pradėsiu daryti va šitą. Nu, kai ten, nežinau, kaip pavyzdys, pavyzdžiui, organizacijos viduje, ten, tipo, sakai, nu, kai mes jau tikrai žinosime, ko nori klientas, tada ir pradėsime kurti produktą. Ir tada, kada sukursime produktą, tikrai tada, reiškia, sugalvosime, kaip mes jį pardavinėsim. O jau kai sugalvosim, kaip pardavinėsim, tada mes, reiškia, jau tikrai žinosime, kiek mums atneš pinigų per artimiausius ten 3 metus. Ir yra žmonių, kurie vis dar taip masto, ir tai yra linijinis mąstymas, kuris iš principo yra pasmerktas žlugti, bet jis yra saugus, jis yra toks, žinai, kur tu gali 100 metų tobulinti produktą, 100 metų tobulinti procesus, kaip? Kam saugus? Jisai saugus kūrėjui, vadinkime. Exactly, darytojui saugus. Darytojui saugus. O mano požiūris yra, nuo ko mes pradėjom, tas noras keisti pasaulį, jis turi būti saugus ir kitai pusiai. Tai prasme, jeigu mes randam bendradarbiavimą tarpusavį, čia yra labai labai daug pasitikėjimo, vadinkim taip, ne? Okay. Ir tikėjimo ir bendradarbiavimo. Jeigu jis yra iš abiejų šalių, tada mes truputėlį lengviau žiūrim į sutarties sąlygas, į kitus dalykus ir pradedam daryti pirmą iteraciją, pasitikrinti tą vadinamą proof of concept arba bandomą į produktą, kaip yra, nu, pabandykim pažiūrėti, kaip dabar veikia bet kokie startuoliai. Kaip visi šnekama, ne, susikur kažką ir pabandyk nueiti arba idėją turėk, nueik pas verslo angelus. Ką jie tau pasakys? Sakys, tai tu kažkiek įdėk ir padaryk mažą iteraciją, visiškai mažą ir turėk 2 klientus ir parodyk, kad ten tavo tas produktas, kokį tu kuri, ar jis yra fizinis daiktas ar informacinių technologijų, netai svarbu, kad jis veikia. O tada sako, veikia, gerai, tai ilgoje perspektyvoje čia reikės 10 milijonų, tai dabar gausi 100 tūkstančių arba 50 tūkstančių dar vienam mažai iteracijai, neduos iš karto tiek. Nes tu gausi mažą gabaliuką, tu vėl pasitikrinsi, ne, ir jie supras, ar tiesa vieta uždarom ir nurašom visus reikalus, ar judam pirmin. Tai va šitas, kaip ir sakai, Sauliau, apie linijinį mąstymą, jį reikia pradžioj ir kalbėti, jeigu mes norim organizacijoje įnešti į komandas, į visą organizaciją agility mąstymą, tai reikia pradžioj kalbėti su verslo savininkais, su verslo vadovais, ne, ir agile, jeigu angliškai pasakysiu, never comes from the bottom. Kaip čia pasakyti dabar lietuviškai, ne, kad agile'as visada, jeigu, ne, jeigu tai iš viršaus nėra palaikymo, jis niekada neprigis. Prasme, tai yra iliuzija, jeigu sakys vadovas, vat jums užduotis, va pinigai, va funkcionalumas, darykit nors ir agile'u. Tai taip nevažiuos. Prasme, taip nevažiuos, agile'as turi vadovas ir įgalinti, ir įtraukti klientą, ir kitokio sutartį su klientais turi būti visiškai kitoks. Ir kartais organizacija, jeigu jinai jaučiasi kaip ir pribrendus, tai būna revoliucija viduje organizacijos, ne? Ir dabar kiek esi pasiryžęs tai revoliucijai, tai čia lygiai tas pats, vat artėja metų pabaiga dabar, nors žmonės žiūrės galbūt jau naujiem metam atėjus, ne? Kai kiekvienas galvoja, nu tai sportuosiu, ne? Tai čia man bus revoliucija, aš čia sportuosiu, aš čia mesiu svorį, aš čia to nedarysiu, aną darysiu, čia skirsiu ten kažkokio tai laiko, ane ten kažkam. Ir tada, tai ar darysim, ar nedarysim. Tai vat agile'as yra apie požiūrį, mąstyseną, ir tada kažkas gali padėti, galim bandyti patys daryti, galiu pasiskaityti, gali atsirasti ten koks nors pagalbininkas šalia, ane, kad judėti. Mm-hmm. Ne vienas bėgiosiu po tą, nors manęs niekas nesivys ir aš nieko negaudau, bet bėgiosiu, ane, nu kažkaip. Ja, bet agile'as juk yra ir apie tai, kad vat, ta, kaip tu sakai, ta revoliucija padarytų mažai žingsneliais, ta prasme, kad tu ją tarsi atidėtum, vat, tai ką sakai, kad ir kaip ir investuotojai, tau sakai, niekada neduos tau 10 milijonų, o sakai, duos 50 tūkstančių, tavo agile'o turbūt mąstysena sakys, taip, tu nuo naujų metų pradėsi bėgioti, tačiau uždavinys tavo nėra nubėgti maratoną, o tavo uždavinys yra išeiti iš namų. Su sportinė apranga, žinai, let's pradėkim taip. Nuo šito, žinai, o taip. Kitą dieną galbūt bus tavo daiti iki vartelių, arba ten, žinai, iki kažkur tai. Jo, ir tu vat tokiu būdu judinsi tas dalykus. Ir tai atrodo kaip toks, žinai, tipo, nu, blemba, laiko gaišatis, taigi reikia pradėti bėgiot, kur čia dabar, kas čia per nesąmonė, žinai. Ką tai pasakyti? Jo, aš sakyčiau, kad pats tas įprotis, kaip ir bet kuriam žmogui, jeigu žmonės vat, iš verslo kai klauso, tai jie žino, kad įprotis susiformuotų daryti kažką kitaip, ane, reikia minimum 3 iki 6 mėnesių, priklauso nuo žmogaus mąstysenos, nuo 3 iki 6 mėnesių susidėlios. Ane, ir jeigu mes kalbam dar sugrįžtant į tą klausimą, kad aš Arūnai pradžiui susitvarkysiu čia, po to čia, po to čia ir tada jau viskas gausis, tai agile mąstysena ir yra apie tai, ar mes dirbam departamentais, ir turim daug iš vienų į kitus perdavimų ir organizuojam veiklą departamentais tarpusavyje, kiekvienas turi atskirus tikslus ir optimizuojam kiekvieną atskirai, o tarp jų yra vadinamieji perdavimai produkto dalies ar dar kažko ir ten bandymas yra sujungti,
Ar mes visgi juos darom kaip cross-funkcinės komandas, jungiam žmonių, galvojam apie produktą, produktinį mąstymą įjungiam galvoje ir sujungiam žmonių, kokių reikia tam produktui sujungti iš visų departamentų, reiškia, vienu metu judinam didžiąją dalį organizacijos, pavadinkim taip. Jūs, tai čia bardakas, taigi čia bardakas, tai kas tą suvaldys visą bardaką? Žiūrėk, kai departamentais, tai aišku, kad už tą funkciją atsakingas to departamento vadovas. O čia dabar cross-function reiškia teams, dar tai produktorius. Puikiai. Puikiai, Saulio, puikiai. Tai reiškia, mes tada kūrėm ne departamentui, kuris prikaltų daugiau vinių, arba ten padarytų daugiau dešinių rankovių kokiam nors švarkam, ne, prikurtų. Taip. Bet mes kūrėm komandą, kuri atsakinga už švarką. Tarsi ne rankovę, ne sagą, švarką. Ir jeigu jie padarė švarką, jie yra atsakingi už švarką. Tai mes tada turim ne rankovių departamentą, ne sagų departamentą įsiuvinėjimo, o mes turim švarko departamentą. Mes sukuriam švarko multifunkcinę komandą ir ten yra ir tas, kas prisiuva švarką ir kur prakerpa. Ir jeigu jis susirga, tai kitą išmoko, keičiasi informacija viena su kitu ir jie visi moka daryti po truputėlį visko ir tam tikrose srityse yra ekspertai, vadinamieji T-shaped personos, ne, kur turi kompetenciją kažkur didelę, kitur turi šiek tiek mažiau kompetencijos, va tada jie atsakingi yra už švarką. Mes pradedam galvoti apie produktą, o ne apie projektą. Jeigu mes pagalvosim dar kartą, va, kas yra projektinis ir produktinis mąstymas. Ne, tai mes vedam į produktinį mąstymą. Va, mano mindsetas, mano mąstysena yra į produktinį mąstymą. Nu, kaip pavyzdys. Sakom, mums reikia sukurti kažkokį tai sprendimą, kad 90% mūsų klientų galėtų juo naudotis. Tai čia yra projektinis valdymas. Tada visi po truputėlį dadam ir pabaigoje sakom, gali naudotis, galim išsimokėti ten premijas. Bet aš sakysiu kitaip, mums reikia sukurti sprendimą, kad 90% mūsų klientų naudotų. Yra skirtumas didelis, ne? Vienas, kad 90% galėtų naudotis, kitas, kad naudotų. Kur galėtų, yra projektinis mąstymas, tada galim perdavinėti ir ten bet kas gali priklijuoti ir galės naudotis, o vat, kad naudotų, tai aš kiekvieną momentą galvosiu, jeigu aš segu sagą, jeigu aš darau ten kokį nors apykaklę, aš galvosiu, ar jiems bus patogu, ne? Ne, nebus patogu, tai man reikia galvoti, nes jis tada nesinaudos, man nesvarbu, kaip sagas įsiūs, vis tiek nesinaudos, ne? Dėl mano šito čia spaus, čia rankovės bus netokios ar dar kažkas bus. Aš tada kiekvienas iš jų galvoja apie klientą. Tai čia yra tokio vat, mąstymo posūkis. Kaip tu pradedi galvoti, aš darau klientui ir aš tada jo galiu klausti, aš galiu duoti jam pasimatuoti daug kartų, aš galiu jį pasikviesti, aš galiu pasitikrinti ant jo, ne? Tada jie naudos. Tai viena yra pagaminti ir pastatyti kažkur šone ir sakom, gali sumokėkit premijas ir viso gero, bet įmonė, pati kaip įmonė, jinai iš to nesuždirbo, nors pasidarė daugmaž tą patį. Tik tai komanda nesijaučia jokios atsakomybės už produktą, už vertės kūrimą, ne, ir už kliento patenkinimą. Kai aš sakau, klientas gali būti teisus, gali visada būti teisus. Ačiū už dėmesį, čia buvau Saulius Jovaišas, tai buvo antra dalis interviu, trečia dalis mūsų laukia kitą savaitę, lygiai pusę savaitės to pačiu metu. Visą interviu galite matyti prisijungę prie vadovo laiko. Sekite linką. Ačiū.